Sveiki, aš Gabrielis Maldūnas. Sveiki, aš Vytenis Liskevičius. Ir šiandien sužinosim, kaip gerai vienas kitą pažįstam. Savo profesionalo karjerą pradėjau su žaliai baltais, bet ne Lietuvoje. Kokioje šalyje prasidėjo mano karjera? Dortmund universitetas. Nu, čia profesionalo, kaip tai po... Tai Kėdainių Nevėžis, ne? Ne? Tai Ispanija, ne? Palencijos, pa... Nu, o pavadinimo tai nepasakysiu? Nepasakysiu pavadinimo. Nu gerai, užskaitam Ispaniją vis tiek. Huesca, ne? Jo. O, prisimenu. Bravo. Koks buvo pirmas miestas be Kauno, kuriame profesionaliai žaidžiau krepšinį? Ciprianai. Toliau, kad 2 metrai tai aišku, bet koks mano ūgis tikslus? Kadangi baigęs Amerikų universitetą, tai su batais būsiu, ne pasimatavęs. 2.05. Nu... 2.03. Kaip į viduriuką. 2.04. Nežinau, dabar gal jau senatį ir pamažėjau, gal 2.03. Tai jei tu pamažiai, ką man sakyt? Pirmą kartą LKL čempioną tapau 2011 metais. Kiek viso kartų esu tapas LKL čempionu? Kiek Kaune 5 metus žaidėjai, tai 5 turėdami. Šaunuolis, teisingai. Po Huescos klubo 2016 metais pakeičiau komandą. Kokioje šalyje tada žaidžiau? Lietuvoje? Tai pakeitė komandą. Po Huescos. Tu likai Ispanijoje, ar ne? Tik tai kita komanda, bet... Tai Palencijoje? Nu, matai, sakau, tik tai eiliškumas. Su Lietuvos rinktinė esu iškovojęs vienintelį Europos čempionato medalį. Koks tai medalis, jei visą tai vyko Latvijoje? Tai jaunimo kažkoks. Nu, tai spalva pasakė. Ai, kokios spalvos medalis? Su Getsu buvau komandoje. Tai simon, ten ta jūsų karta gera buvo. Nu, ten mes biškiai... Bet... Įspėjai auksą, jeigu... Ne, sidabrą. Serbam pralaimėjom. Koks kol kas yra aukščiausias mano pasiekimas LKL? LKL? Trečia vieta? Taip, kartu iškovota, 2 kartus. Dabar žiūrėk, ketvirtas klausimas, kiek man metų? Vėl 89 gimimo, tai... Gal 32. Nu, šaunuolis. Nu, gegužės 19 gimtadienis. Čia va, gerai, dar plus vienas balas už tokį. Amerikoje žaisdamas Dartmouth koledže, patekau tarp 4 žaidėjų visą istoriją, kurie yra surinkę atitinkamai. Bent 1000 taškų, bent 700 atkovotų kamuolių, 100 rezultatyvių perdavimų ir dar ko po 102. Tai kas liko perimti kamuolį ir blokai? Tai labai toks lengvas klausimas, jau tokiu daugiau, ką žin, ko reikalas surinkau. Nu, tau čia irgi jau nema lengvas bus. Kokioje vienintelė šalyje be Lietuvos esu žaidęs? O tai Vokietijoje, ten girdėjau tavo atsiliepimus visokius. Turiu aukštą įsilavinimą. Kokius mokslus aš baigiau Amerikoje? Su ekonomika kažką tai? Nu, ekonomika. Nu, tai va. Ne, kol kas be klaidų, Vytenis. Atrodo, kad 10 metų kartu žaidžiam. Savo karjeros atkovotų kamuolių rekordą pasiekiau prieš užsienio komandą. Kokia tai komanda, jei jis susijusi su patiekalu ir universitetu? Patiekalu ir universitetu? Nu. Tai jeigu prieš užsienio, tai turėjo būti... Pagalbos reikės, ar ne? čia palymė atkovotų kamuolių, ne? Ne, čia bendrai. Ai, bendrai. Eurolygoje čia turbūt bus, ar? Ne, čia tarp kitko praeitą sezoną. Tai prieš kokią mes čia žaidėm tada praeitą sezoną. Virtuso. Tiesiai 10. Jo, atsimenu, ten žaidėm, jis visus mano kamuolį nugalbė, kur aš. Nu, tai pamušę aš paėmiau, labai gerai tandemas buvo. Praėjusiame sezone užfiksavau gražiausią LKL finalo epizodą. Koks epizodas tai buvo ir prieš kokią komandą? Tai prieš Uteną tikrai turi būti, prieš savo draugą Gintautą Matulį, ar ne? Nu, nuskaudžiau draugą netyčia nenorėdamas, bet nesupyko per daug, tikiuosi. Kartais sutapęs LKF taurės laimėti 9 metais, jei tais pačiais metais pasirodė Gangnam Style daina. Labai, LKF čempionų tai kartais sutapęs? Tai pasakyti, taip vadinasi jau. Ai, nu tai 14 skaičiai. Pamiršai turbūt Virgio erą. Ai, su Virgio to? Ne, aš nesu Virgio, bet ten 2 metus iš eilės, taigi Prienai laimėjo.
Matas, kad Amerikai... Nežinau, tuo metu Amerikai buvo taip iški pasimetęs. Nu va, minusiuką gausi pirmą, 2.12. 2.12. Šitą klausimą užduodu tikrai ne šiaip savo, bet mano nulingumo balų rekordas karjeroje yra 32. Pabandyk atspėti, prieš ką tada žaidžiau. Pasvalio pieno žvaigždės? Ne, čia buvo pernas įmonų, bet ne 32 surinkau. Bet mano pasvalytumė. Ai, tu pasvalytumė, gal 30. 30, ja, bet čia dar gali žmonių naudoti, kad anksčiau buvo. Prieš prienas, ar ne? Ne. Dar ne su šitom spalvom žaidžiau. Ne, tai žinau, kad tu žaidėjai už Kėdainius. Prieš Alytų. Prieš Lietkabelį. Prieš Lietkabelį. Nu, prieš Lietkabelį, tada ir pasirašė mane turbūt dėl to. Kokiame Lietuvos miestelėje aš gimiau, jei tame pačiame miestelėje gimė ir vienas mantas. Vilkėje. O koks mantas dar Vilkėje? Tai Bartuševičius, man atrodo. Bartuševičius. Važiuok, tai dar labai lengvi klausimai šitau. Tai dar apsilankyt, kad nors Vilkėje dar nebuvęs. Gerai, koks mano karjeros atkavotų kamuolių puolime rekordas? Jei tai glaudžiai susijęs su Liepa ir su Cristiano Ronaldo. 7? Taip išeina. Ar esu savo karjeroje per vienas rungtynes sužaidęs visas 40 minučių? Nuspėčiau, kad taip. Turbūt tai, kelintais metais atspėtum? Nu, jeigu reiktų spėti, tai turbūt, kad pasivirgi buvo kažkokia situacija, kad būtų reikėjo žaisti. Nu, bet truputį anksčiau buvo vieną sezoną. Ar esu savo karjeroje per vienas rungtynes sužaidęs daugiau kaip 35 minutės? Tai jau faktas, kad turi būti, jeigu tos klausimus žodas. Tikrai taip? Nu, tai taip. Kėdainis, atsimenu, ten su dviem pratesimais, man atrodo, buvo prieš prienus, tai... Tai dar va, tai tarp žaidimą, jo, teisingai. Paip, šitą žaidimą. Koks mano ūgis? 96. Užtesnis. Truputį. Tai 8. 98, jo. Tai 8. Senais laikais buvo, dabar jau... Nežinau. Malonu, visai neblogai, kai jums kitą pažįstam. Ačiū, kad žiūrėjot. Nepamirškit paspausti subscribe. Like. Ir like. Tai tu turėsi sakyti like, aš subscribe.